pasiruošti. Labai patiko, mačiau, kad jau antrą pasirodymą turbūt iš įvės, kitų nesu matęs. Tame tarpe tu labai labai patiko, visiems rekomenduoju ir žinau, kad aš dar ne kartą matysiu Modestas tuose renginiuose, kur pats dalyvauju, nes tai nesistengiu suprasti, kaip jis tai daro. Aš stengiuosi. Bet tai yra nuostabu žiūrėti. Ir šiaip jam pavyksta mane visą laiką nustebinti, nes čia ne pirmą kartą aš jį matau, bet kiekvieną kartą. Ir man tai yra smagu, kad jam pavyksta jam nustebinti. Ačiū. Ačiū, Modestai. Ir rekomenduoju tikrai.